Šiais metais. Nu, mes tęsime laidą kitą informaciją. Lietuvos karo akademijos auklėtiniai artėjant sausio 13-ąją analizavo Seimo gynybos nuo galimų agresorių planus, lygindami dabartinę situaciją su 91-aisiais. Pasak jų, didžiausias iššūkis, kurio taip ir nepavyko įveikti priešui, tuo met buvo žmonių pilietiškumas ir taikių be ginklių žmonių minė susirinkusi prie parlamento, televizijos bokšto bei televizijos ir radio pastato. Taip 1991 metų sausio 13-ąją atrodė Seimo prieigos. Užbarikaduoti langai, pagrindinis įėjimas užminuotas. Pastate nuolatos budėdavo apie 300 ginkluotų gynėjų. Ant Seimo stogo lazeriai. Jie išsikėtasi apakinti sraigtasparnių pilotus. Taip pat išorinis rūmų perimetras bus apjuostas spygliuota viela. Šeštąjį kartą Seime Lietuvos karo akademijos kariūnai analizavo galimą parlamento puolimą ir patys apsimetę agresoriais, kaip anuomet ginkluoti sovietų kariai, planavo valdžios užgrobimą. Dabar būtų ir agresyviau dabar viskas, manau, ir tiesiog jau reiktų didesnės, kaip čia pasakyti, kariuomenės pajėgumų, didesnių mums reiktų, kad mes apgintume, neužteks vien tik piliečių. Kariūnai išskiria pagrindinę šių dienų problemą. Dėl nuolatinio Rusijos propagandinio informacinio karo, esą dalis visuomenės gali palaikyti agresorius. Nepatenkintiems gyvenimu Lietuvoje, jie turi atsakymą. Dalis visuomenės yra labai savanaudiška, dėl to, kad jie teigia, jog tėvynė nieko neduoda mums, ir todėl mes, kodėl mes turim ją atiduoti, bet pirmiausia turėtumėm pradėti nuo savęs. Tai manau, kad pirmiausia duoti turime ir tada mes jausim tą naudą iš šalies. Per sausio įvykius parlamente būdėjęs atsargos majoras sako, kad atmosfera buvusi slogi. Žmonės jautėsi tarsi įkalinti. Tie patys metodai atsikartoja faktiškai nuolat ir iki šių dienų, įskaitant iki Ukrainos, netgi Sirijos. Galima išvelgti, kaip jie operuoja tiek minkštosiomis galiomis, tiek ekonominėmis, tiek karinėmis. Tai, ką padarė vien tik Turkijos veiksmas numušant Rusijos lėktuvą, iš karto iš to išspaudžiama labai daug, taigi galėtų būti panašus incidentai čia vykdomi. Jie tokius darė žudydami mūsų pasieniečius prieš užpuolant Lietuvą 40-ais metais. Atsargos majoro teigimu, jie tada suprato, jei netaiki žmonių minė susirinkusi prie Seimo, gynėjai agresijos būtų tikrai neatlaikę.